Dėkuoju, nugara. Dėkuoju, šonu. Ir dėkuoju veidu į teisėjus. Keturios sportininkės. Pirmas numeriukas Giedrė Svirodienė, antra Laura Burkienė, trečia Alina Čiaburinienė ir ketvirta Lina Strazdauskaitė. Supratom, gerbiamas Rokai, ačiū plovimo kategorijų, merginas galima paleisti. Ačiū Jums. Ačiū. Aišku, žiūrovai gali palaikyti, nes po 10 pakartojimo turbūt jau bus dvigubai sunkiau nei iš pradžių. Aš galvoju, Rūnai, reikia būti taip, jeigu vyrai neploja, tas, kuris neploja, jis darys štangos kilnojimą. Teisingai, nu, reikia kažkaip paskatinti, kad būtų didesnį plojimą. Gerbiami vyrai, palaiko, palaiko, merginą, palaiko. Nepagalėjai, nepagalėjai. Baigė pasirodymą ir tai žinosime rezultatą. 23 pakartojame. Rezultatas buvo 23 kartai, dabar žiūrėsime, ar sportininkai pavyks pagerinti šį rezultatą. Prašau. Kiek jau turime pakartojimų? 22. Taigi, panašu, jog rezultatas bus geresnis. Šimtas!
Ar jeigu kas studijuoja anatomiją, tikrai turi galimybę pasižiūrėti, kaip atrodo pasaulio ir Europos čempionės kūnas. Priminsiu, Alina Čepurnienė yra pasaulio ir Europos kultūrizmo čempionė. Artėjom prie 40, nors teisėjai ne visus užskaito. Pakartojimai, tikrai puikus rezultatas. Ir Linas Krasdauskaitė, prašom. Taip, Laura Burkienė, prašom.
Vienas su žiūrovų pagalba, taigi. Na ir dar vienas su pagalba. Ir gal dar vienas stovi. Ačiū. Gerbiamas Rokai, gerbiamas Rokai, prieik, prašau, prie manęs. 38. Prieik, truputį, čia ją pačiai nusileisti. Taigi, Alina Čepurnienė, prašom. I'm sorry.
Ačiū, Lina. Nes atlikimo technika nebuvo ideali. Raul. Na ir elementari sistema, tiesiog matome viršuje metrus, 950 liko, nuvažiuota 50, artėjom prie 100 ir kiekviena iš valčių artėja link finišo. Taigi labai viskas paprasta, išskyrus vieną dalyką, kad tiems, kas valtyje, šiuo atveju toms, kas valtyje, tikrai nelengva, nes pirmas 2 minutės yra gana lengvas, po to prasideda jau nebelinksmi dalykai. Ir metrai rodo, tarp pačio esantis metrai rodo atsilikimą nuo varžovės, nuo lyderės. Šiuo atveju lyderiauja Laura, antra Lina ir trečia Giedrė, ketvirta Lina. Lygino ir viena pavėjo Laura. Tik 2 metrai skiria, netgi vienas. Ir distancijoje įveikta pusiaukelė ir dabar jau lyderė Lina. Gerbiamas Arūnai, žinau, kad šioje vietoje mes buvom galėjom netgi katalizatorių padaryti tokį, kad turi sportininkai užims pirmą vietą, ne? Dar būtų šiuo negu maisto papildų kompanijos būtų išsirinkusi savo favorites ir kurigi iš jų laimėtų būtų dar atrašęs žiūrovas. Na, o dabar, kai mes matome, ketvirtoji lyderiauja, o pirma labai jau taip stipriai atsilieka. Ir Arūnai, jūsų komentaras, ar 50 metrų čia jau viskas, ar dar gali viskas pasikeisti? Jums paskutiniai 100 metrų. Supratau. Liko 150 metrų ir pirmavėje Lina. Antroje, trečioje vietoje Laura ir Alina ir ketvirtoje Giedrė. Liko 50 metrų ir būtų lengviau, jeigu lyderiui padėtumėm plojimais, taigi paskutiniai metrai. Mergeri pasuoja. Ir finišas 4 minutės ir 4 sekundės. Alinos, Lauros ir Giedrės rezultatų. Antra Alina. Ir audrygi plaimą, pasitikime ir Giedrė čia. Laura, finišavo trečia.
ir Giedrė ketvirta. Ačiū merginos, tikrai puikus pasirodymas. Ir tai, ketvirta vieta, atletinio fitneso ketvirta vieta pas mus iškeliauja į Šiaulius. Sporto klubas Elada. Giedrė Sirotienė, ketvirta vieta. Trečia vieta. Taip pat iškeliauja iš Šiaulius sporto klubo Elada Laura Burkienė. Antra vieta. Pasilieka Kaune sporto klubas Fitsport. Elina Strazdauskaitė, antra vieta. Šuniukas irgi dovanų? A, ne, šuniukai įsinešė, aš galvoju, kad ir šuniukas dovanų. Ir šios kategorijos nugalėtojo tampa. Numeris trečias. Alina Čepurnienė, Tauras Marijampolė.